Школьная жизнь, второй урок. Я на уроке. Mokyklinis gyvenimas, antroji pamoka. Aš pamokoje. Atkreipkite dėmesį į gramatiką. Urok, vyriškoji giminė, žodis baigiasi priebalsiu. Pamokoje, gdje, na urokė. Galūnė jie. Perimiena, moteriškoji giminė, ženski rod. Na, perimienė, pertraukoje, galūnė jie. Tiek vyriškoji giminė, tiek moteriškoji turi galūnė jie. Što my dėlėjam na urokė? Ką mes veikiame per pamoką? Eta urok ruskava jazyka. Tai rusų kalbos pamoka. Na, urokė, my čitajam, pišam, gavarim. Na, perimienė, my igrajam, razgavarivajam, atdychajam. Učitsa, mokytis. Što dėlat? Mokytis, ką veikti. Učitsa, gavaryt. Učitsa, čitat, pisat, piet. Kaip pastebėjome, su veiksmažodžiu mokytis vartojama bendratis. Asmenuojamas tik pirmasis veiksmažodis. Pavyzdžiui, ja učius gavaryt. Ty učišse gavaryt. On ana učitsa gavaryt. Bendratis nesikeičia, išlieka tokia pati.